Kristina Ananukaitė came to Lithuania from Russia to share her experience while leading femininity and breathing practices. Kristina organizes women's circles, during which the participants are invited to delve into themselves and discover their underlying energy. This is her story. Nu, mano vardas yra Kristina Ananukaitė, man beveik 24 metų. Aš labai daug keliauju, pati esu iš Rusijos. Prieš 2 metų aš pradėjau domėtis moteriškumo praktikomis, kuris gali padėti moterims būti tokioj ramybėje, kažkaip išgirsti savo vidinę balsą. Ir prieš 2 metų supratau, kad būtų fainai pasidalinti šitomis praktikomis su visokiais kitokiais moteriais, nes jie būt kol kas pati praktikuoju ir jau susirinko moterų ir čia jau susirinko. Kažkaip patruputį ateina supratimą, kad čia kažkam gali būti naudinga. Ir dėl to ateina tas mintis, kad galima šiaip ir padaryti šitą veiklą, kaip ne tik savo veiklą, bet ir kad socialinė kažkokia jo veikla. Dažnai iš tikrųjų tiesiog kaip pat irgi seniai būdavo, viena kitoj pasako ir viskas. Aišku, kad jo ten bandom ir per Facebooką, žodžiu, ten visą tai daryti, man atrodo. Visokių sunkumų yra iš tikrųjų, pavyzdžiui, tą reklamą jau padaryti. Visokius tokius smulkesnius jau dalykus, kad reikia ten numoti patalpas, pavyzdžiui, jeigu yra daug ten moterų. Kartais, kada atėna, pavyzdžiui, moteris, kuris tiesiog duomisi, bet neturi tą kažkokį ryšį su tavimi, arba negali tu jas pagauti, jo, tos ryšius, tai tada sunku, nes pavyzdžiui, dabar sukūrime su viena mano draugė. Jinai kūrė nuostabius suknelius. Jinai turi tokią įmonę Radhės suknelės. Kaip čia kūrėme tos ratus kartu ir moteris ateina ir galite ir išsigyti iš kart suknelį savo. Dar radome vienas kitą su Žalio namė. Žalio namės yra toks jaunimo centras. Viskas ten yra nemokamai, kad tikrai kiekvienas galit ateiti ir aišku, kad aš dėl save čia taip padariau, bet su laiku atėjo mintis, kad taip fainai dalintis to, ką tavęs pasikeičia, to, ką būtent tavęs pasikeičia su kitokiu žmogu, su moteriu. Ir tada atėjo jau kitas mintis, dėl ko viskas vyksta, ir aš supratau, kad tiesiog, kad moteris galėjo grįžti į savo vidinę ramybę. Ir aš supratau, kad rate tą ir vyksta, kad mes kol kas ne, man atrodo, kad mes tiesiog tik dabar pradedam kažkaip kažką daryti. Ir su kalba kartais sunku. Tai sėklinga kažkaip paaiškinti, dėl ko taip yra, kodėl tą reikia, kodėl tai naudinga išves, jo. Man kol kas draugė, jo, iš tikrųjų padeda ten pasirašyti visų šitų postų Facebook'e, kad tiesiog, kad reklamuoti kažkaip šitą veiklą, nes aš tiesiog, už kiek galit žmogus, už tiek